Labas vakaras, mėly mūsų kanalo Evangelija be cenzūros stebėtojai. Studijai Ramūnas, Arvydas ir Rolandas, sveiki brangieji. Ir mūsų svečią mes pristatysime šiek tiek vėliau. Ir noriu visus pakviesti pasižiūrėti trumpą tokį filmuką, kuris atspindi šių nūdienų įvykius, geopolitinius įvykius, tam, kad galėtume palaikyti arba parodyti savo kaip kanalo požiūrių į visą tai, kas vyksta. Tiesiog be cenzūros rodome, stebėkite ir junkitės prie mūsų. Ačiū, kad jūs esate su mumis ir tęsite šitą laiką kartu su mūsų svečiu. Ir ta laida bus paskirta taip pat vienybei, tam vieningam judesiui, kurį mes savo kanalu ir savo buvimu esame jūsų namuose, jūs esate mūsų svečiai, o mes esame jūsų svečiai. Ir mes norime pristatyti šį vakarą mūsų svečią Kanal 10 LT įkūrėją Joną Sipavičių. Ačiū. Ačiū Sipavičiui, nes noriu prieš tai... Tai jau Jonas prisistatė, o viskas papasakojo, ką norėjo. Ne, aš labai norėjau galbūt prieš tai, kaip Jonas, jisai turi daug ką pasakyti, kad tas susitikimas kuris įvyko dabar, jūs esate šito liudininkai, įvyko nesuplanuotai ir dažniausiai tai yra labai stipru, kada per tam tikrus žmonės arba visai atsitiktinai mes susitinkame ir savo gyvenime su žmonėmis ir jie tampa kažkokie kertiniai. Šį kartą apsilankimas Tado ir dar vieno žmogaus vardu Valdas įvyko tas susitikimas su Jonu. Jo, ir mes turbūt Joną paprašysime iš tiesų gal plačiau supažindinti ir pristatyti mums ir jums Kanal 10 Lietuva, jo atsiradimo istoriją, kodėl Kanal 10, koks tikslas, kokia vizija yra ir kaip jums sekasi šiuo metu darbuotis Lietuvoje. Taigi, Jonai, į eterį žodis. Tai tikrai labai ačiū, kad pasikvietėte pas save į laidą ir turėjome tikrai pirminį šiltą pokalbį ir supratome, kad turime bendrą tikslą, tai būtent tą Dievo malonę, kuri išsiliejęs jau 2000 metų visame pasaulyje ir niekaip nesibaigia. Ir 2018 metais mes, sakysime, kaip lietuviai sulaukėme žinios būtent iš vienos, tai Simona ir Ken Vidar buvo tokie iniciatoriai iš Norvegijos jie, Simona Lietuvaitė, Ken Vidar Norvegas ir būtent jiem Dievas įdėjo troškimą, kad Lietuvoje atsirastų krikščioniškas kanalas, nes jie patys jau dalyvavo norvegiško kanalo kaip partneriai, kaip paramoje, veikloje. Ir būtent Dievas įdėjo jiems į širdį, kad tai galėtų būti ir Lietuvoje.
Pasikalbėjo jie su kanalo Norvegijoje savininku, meldėsi ir gavo tą patvirtinimą, kad taip tikrai norime ir judame tą kryptimi, pradėjo aktyviai melstis, galvoti, kaip čia galėtų tai atsirasti. Kada jie atvažiavo į Lietuvą, susitiko su žmonėmis, su daugeliu žmonių jie buvo kalbėję, vienų vizijos jiems tiko, kitų netiko, bet ta veikla vystėsi ir jau 18 metų pabaigoje jau buvo įrengta studija Kaune. To pasiekoje prasidėjo darbas, paieška būtent komandos, visų žmonių, kas galėtų, sakysime, daryti tą turinį, tiekti jį, ištransliuoti, tarti su televizijomis, tiek kaip į kabelinę televiziją eiti. Buvo nemažai aparatūros paaukota, buvo nupirkta tam tikra aparatūra, dabar jau irgi turime video serverį tinkamą transliuoti į kabelinę televiziją ir į antžeminę televiziją. Be abejo, dabar vyksta tie aiškinimaisi ir licenzijavimo klausimai, nes tai visą tai retransliuoti reguliuoja Lietuvos radijo ryšių reguliavimo tarnyba. Tai visame, tai yra etapas ir procesas. Ir galima paklausti, kodėl taip užsitęsė, nes jau esame 23 metuose. Tai... Mes negalim pasakyti, ar užsitęsė, neužsitęsė, bet kanalas jau 6 metai egzistuoja. Taip, tai aktyviai, sakysime, dabar mes tą veiklą buvo pasiūlyta mums perimti, dėl to, kad pas juos buvo dar 2 skirtingos plėtros, tai atsirado pas juos Kanal 10 Azija ir Kanal 10 Indija. Tai vat šitoje vietoje jie tiesiog, Kanal 10 Norge. Tai jie, kadangi turi irgi tam ribotus resursus, tai buvo pasiūlyta, sako vyrai, ar imatės šitos veiklos, nes yra tam tikri fiziniai rėmai, kuriuose žmonės, sakysim, irgi negali perlipti. Tai vat šitoje vietoje buvau aš pakviestas kaip vertėjas, tai čia mane taip labai intriguojančiai pristatė įkūrėjas, tai aš tikrai ne įkūrėjas, aš bendradarbis. Išpažintis vyksta. Jo, tai viskas gerai, nes vis tiek pirmas susitikimas, tai mes susipažįstame, vienaip išgirstame, kitą kitaip išgirstame, bet buvo pasiūlyta Mariui Mintautui tęsti tą veiklą, dėl to, kad jisai nuo 18 metų visą laiką su jais laikė kontaktą. Tai aš pasitaisau, jūs kūrėjai. Jo, kūrėjai. Aš pasitaisau. Taip, viskas, broli, ir tavo atleista, jau 2000 metų atgal. Jau man neramu, Arvydai atleista, aš tai dabar toks nežinioje likau kažkaip jau. Tai va, ir ta mintis, ir ta idėja pačio kanalo, mes tikrai priimame tai, ką atvežė būtent norvegai, kad tai būti tiesiog Lietuvos bažnyčiai tuo kalnu, nuo kurio matosi žiburiai. Tai reiškia, kad Bet ne Elektrėnų, ar ne? Ne Elektrėnų, jo, kad Evangelijos žiburiai. O, jau ramiau. Tai va, tai šitoje vietoje ir yra tas noras, kad Kristaus kūnas pirmiausia pats pamatytų, kiek Dievas daro Lietuvoje daug ir kiek įvairiausių sričių, srovių yra Lietuvoje. Taip pat, kad tai, kas nori dalintis tą neatmieštą Evangelijos žinią, būtų platforma ir kanalų tam dalykui. Lygiai taip pat patarnauti Kristaus kūnui, kad nufilmuoti kokybiškai renginius ir ištransliuoti juos arba tiek į jų YouTube kanalą, tiek pas mus, sakysime, į transliacijos tinklelį dėti, čia jau kaip susitarsim, bet ir taip pat noras yra būti patarnaujančia ranka ar socialiniam projektam, pavyzdžiui, kada reikia surinkti pinigus, surinkti paramą tam tikram socialiniam darbui. Tai irgi turime tą troškimą ir norą, sakysime, būti dalyvių konkrečiose paramos projektuose. Mes šiek tiek, atsiprašau, Jonai, kaip krikščionys vėluojame visada. Mes vejamės, nes tą naudoja puikiausiai kanalai, kurie yra nebažnytiniai arba tie vadinami visuotiniai, visuomeniniai, privatus. Jie renka labdarą ir matote su Ukraina, ką jie sugeba padaryti, pritraukti žmonių. Mes esam kitokio kanalo, kaip sakant,
judėjime. Bet aš manau, kad per tą irgi mes galime viešinti, kaip tu sakai, rodyti ir kviesti, ne, ir būti drąsiais šitoj vietai. Nes žiūrint į kaimynus, ar ten slavus, ar mes žiūrim į už jūrų marių krikščionys, jie kažkaip sugeba ne tą komunikuoti, ištransliuoti, sujungti. Ir aš manau, kad ir jūs, ir mes šį susitikimą, aš manau, irgi turim tokį kaip konsoliduojantį vienyti, ne, kažkaip susitarti, kažkaip nuo kažko tai startuoti. Tęsk. Tai mintis ir yra toje vienybėje pamatyti tą Kristaus darbą atveriantį žmogaus širdį, nes ta tokia vizijos centrinė mintis, ne, iš to nelaimingo ir greunančio į išsipildžiusių ir pilną Dievo meilės ir malonės žmogų, kad visa ta Evangelijos jėga, jinai perkeistų žmogų ir jisai nuo destrukcijos pereitų į gyvenimą, į gyvybės davimą ir kūrimą. Tai, kas ir yra Dievas, ką jisai ir atliko ant kryžiaus, sakysime, kad nugalėjęs mirtį, mus perkelia iš mirties į gyvenimą. Jonai, atsiprašau, Rolandas irgi užduos klausimą. Ar mes su Rolandu ne destrukciją nešam šitoj laidoj, nes tu vis dėlto... Tai neaišku, kiek Jonas susipažinęs su mūsų mintimis. Prieš laidą mes kalbėjom, kad kažkiek tai yra susipažinęs, nes vis dėlto tu Klaipėdoje, tu esi mūsų studijai šią dieną. Kad, tipo, rink žodžius, viskas mūsų rankose, nes tarp dviejų nusidėjėlės, žinai, gali ir likti. Nu, iš jūsų laidų tai aš supratau, kad aš tarp dviejų šventųjų. Ramūnai, sušvito tavo švietimo jau nebereikia, Olė užšviečia. Aš tik tai gal, Jonai, pasitikslinti norėčiau, ar aš teisingai suprantu, kad kanalas yra nedenominacinis, jis yra prieinamas visom konfesijom ir visom bendruomenėm, sakykime, savo žiniai arba savo informacijai pateikti. Ir jūs esate atviri šitą informaciją priimti, atitinkamai apdoroti ir tinklelį savo patalpinti. Tikrai taip, nes šiuo momentu, ką ir ketiname užpildyti būtent eterį, šiuo momentu eina kelių laidų filmavimai jau vyksta, ne? Ieškome bendradarbiavimo ryšių su YouTube kanalų turėtojais, kad ta video medžiaga kokybiškai atsirastų būtent tinklelyje. Ir lygiai taip pat šlovintojai, kurie turi savo klipus nufilmavę tinkamus muziką transliuoti. Čia labai gerai. Pagaliau kažkoks tai va šitoj vietoje atsirastų eteris, kuris tikrai turėtų savo, kaip sakyti, vietą žmogaus gyvenime ir atitinkamai pamaitintų žmogų Evangelijos žinia. Tiek sakysime, tikimės, kad ateityje ir ruošiamės ir tikimės, kad bus verčiami ir filmai kai kurie krikščioniški, ir pokalbių laidos atsiras, ir liudijimai jau vyksta dabar, tai yra sekmadienio liudijimai. Taip pat tikimės, kad ateis laikas ir publicistiniam laidom, tai būtent kas vyksta realiu laiku Lietuvoje, krikščioniškam pasaulyje. Tai tam esame pasiruošę ir ieškome ir kviečiame komandą burtis ir tiem, kam yra įdėta tiek kaip video operatoriai, kaip apšvietėjai, kaip garso režisieriai, kaip prodiuseriai laidų, kaip paramos rinkėjai, kaip savanoriai pasitarnauti laidose. Ar išgirdo Klaipėdos krašto žmonės ir mūsų kanalo stebėtojai yra kvietimas, jūs galite prisijungti ir tapti šito, galbūt aš nesumeluosiu, tokio restarto gera pradžia. Didelių darbų, kaip sakoma. Taip, aš tikiu, kad pakol kas mes esame tikrai labai gražioj pradžioj, tikrai aš to labai dideliu startu nepavadinčiau, tai yra ta maža pradžia, bet mes jos nepaniekinam, mes paėmėm tai, kas yra ir startuojame, tai tikrai tikiu, kad Dievas pagerbs šitą norą, šitą iniciatyvą ir įdės žmonėm jungtis prie jos. Super žinia, iš tikrųjų. Taigi, kaip ir savotiškas darbo pasiūlymas nuskambėjo. Tik tai dėja turbūt bus neapmokamas. Tikimės, kad bus apmokamas. Juokauju, tai iš tikrųjų, kaip ir mes, tikrai kviečiame ir raginame jungtis prie kiekvienos geros veiklos, savo dovanomis, kurias tikrai turite ir norite save išreikšti ir tokiu būdu pasitarnauti vėlgi tos gerosios žinios
skleidime. Tai nebūtinai vien kalbėti arba pamokslauti arba Evangeliją skelbti, bet netgi pasitarnauti tose techninėse procesuose, kurie reikalauja tikrai žinių ir kruopštumo. Tai yra lygiai ta pati Evangelijos skelbimo dalis, kurią jungiasi kaip ir komanda visi. Ja. Taigi tikrai yra, man tai džiugu girdėti ir žinoti, kad toks kanalas jisai yra, Aplamai, jisai yra. Vystosi ir netgi mes buvom, kaip sakant, patraukti dėmesin su savo mintimis. Tai tikimės iš tiesų, kad ir mūsų mintis daugiau mažiau turbūt pasieks ir jūsų kanalo tinklelį ir ten atsidurs. Ir tokiu būdu galėsime Evangelijos žinią pristatyti ir iš mūsų perspektyvos. Jeigu, aišku, tai mūsų ir yra tikslas atnešti tą Evangelijos žinią ir žmogus yra mąstanti būtybė, jinai turi kritinį mąstymą, jinai be abejo žmogus atsirenka, kiek jisai gali pakelti, kiek jisai turi to supratimo, bet jokiais būdais mes nekonkuruojam, nekontroliuojam ir nesakome, kad tu dabar taip tiki ir taip ir pasiliks. Tai vat, kiekvienam pateikėme tos informacijos, kuri turėtų galimybę jam ir suformuoti tą supratimą ir Dievo, mes pasitikim šventąją dvasią, kad jinai nuves į visą tiesą. Bet informacijos neturėjimas, viešpats aiškiai sako, žūsta tauta dėl pažinimo stokos. Na jo, bet mes turbūt dažnai susidurėme ir su tą mintim, kad ypač konservatyvūs tikintieji sako, aš turiu savo bendruomenę, denominaciją, mokymą ir tu čia man nepūsk arabų, čia negrūsk man visokių mokymų, sako, bus daug visų mokančių ir norės tave apgauti. Žinai, kaip žmonės greitai cituoja raštą. Ar šita nebus tokia nuomonė suformuota ar susiformavusi, galbūt jaučiate, kad jūs čia leidžiate ir tiem pasisakyti, jūs čia vos neklaidinate dabar bendruomenę arba visuomenę. Pasirinkimo meniu. Šitoje vietoje žmonės, sakysime, kurie patys yra sukaustyti įvairiausių baimių, be abejo, jie jas išsakys. Ir šitoje vietoje mes neiname naiviai. Mes suprantame, kad to pasipriešinimo, to nesupratimo, to galvojimo, kad mes kažkokį mokymą atnešime, nes žinome, kad šitai bus. Nes net ir su Norvegai šnekant, jie sakė, mes ėjom 10 metų, kol jau su mumis normaliai, pagarbiai pradėjo skaitytis ir kviečia į renginius filmuoti ir žino, kad mes neįrodinėsime, nieko nestumsime, o mes esame patarnaujanti platforma Evangelijai. Suteikėt galimybę. Jo, ir va šitoj vietoj, kad to bus, nepabėgsime mes nuo šito, nes žmogus yra žmogus ir jam būdinga ir baimės, ir nežinojimas, ir nepasitikėjimas. Ir tik tai per laiką viešpats atveria širdį, duoda pasitikėjimą, duoda supratimą, kad tai nieko čia nebando atimti ar apgauti, o tiesiog dalinasi žinia, taip kaip žmogui tuo metu atverta. Tikrai taip. Mes savo laidose irgi su Arvydu visada kalbam, kad mes neieškom skirtumų, kad susipriešinti, bet mes esame skirtingi, bet vieningi ir praturtiname vienas kitą, jeigu tik gebame priimti iš tiesų. Nes tų dovanų, kurios aš turiu, pas Arvydą nėra ir atitinkamai kas pas Joną yra, pas mane galbūt nėra. Ir jeigu mes sugebam kažkaip ieškoti bendro sutarimo, mes tik tai praturtinam ir galime, mūsų toks įsitikinimas tikrai daug gražiau ir didesniam, platesniam amplitudė ir spalvom atskleisti Kristus, kaip sakom, charakterį ir pačios karalystės, jo principus. O ar mes nebūsime, tarkim, palieskim tokią vieną pusę, nes dabar krikščionybė ir kalbama, kad, tuštėjimo metas bendruomenėse, visi susėdo prie medijos, ir ten stebėjimas yra gan to plataus lauko, mes kaipgi ir kėsinamės šiek tiek į elektoratą patraukti prie televizijos kanalo, nes iš tikrųjų yra pasauliniai pavyzdžiai, kad kada tas buvo lockdownas, užsidarė tos video arba tos onlininės bažnyčios iš tikrųjų užaugo iki milijoninių peržiūrų, kai kurie, kur turėdavo savo kažkokią bendruomenę,
Ir dabar yra gan patogu, tu įsijungi puikų ten savo monitorių, tu žiūri sekmadienį bendruomenę. Ar čia irgi mes esam, kaip jūsų kanalas, laisvi tokiai diapazonui, nes jūs ir filmuojate ir bendruomenės, surinkimai, jisai patampa toks ne dominacinis, o jis laisvas spektru, kaip paminėjai, ne, kad ten gali būti ir kultūrinė, ir diskusinė, ir liudijimo, ne, toks kaip tinklelis bendro tokio formato, ne, jis yra. Žinoma, nes mes savo gyvenime turime vis tiek norą atsipalaiduoti, pailsėti, leisti savo mintim paklaidžioti kažkur, tai įsijungiame ir filmus, ir pokalbių laidas, ir nebūtinai krikščioniškas, ne? O jau čia erezija, Jonas Kleičia, nebūtinai krikščioniškas. Tai šitoje vietoje mūsų supratimas ir yra tam žmogui, sakysime, duoti tos krikščioniškos perspektyvos, sakysime, tą turinį. Tai kada tu neprivaloma būtinai mūsų žiūrėti, ne? Bet o kodėlgi nepažiūrėjus mus, nes ar taip žiūrima? Tai ir į tą bendruomenę gal tada kaip tik labiau norėsis nueiti. Ir palikti žmogų, sakysime, tik tai tokiam vakume, ne, ką mes matom, sakysime, Lietuvos padangėje, vakumą, tos sakysime, televizinio formato informacijos, XFM-as kažką bando, dabar XTV lyg ir irgi judesys kažkoks vyksta, ačiū Dievui, kad atsiranda tie dalykai ir juda. Todėl tikrai mes norime to ir bendradarbiavimo, ir supratimo, ir palaikymo. Tai yra normalus noras patarnauti Kristaus kūnui tą kokybišką gerą informaciją. Aš netgi sakyčiau, čia yra apskritai labai gera platforma, sakykime, su jūsų idėja. Tai kaip tik, jeigu netgi žmogus, ar jisai jau tikintis kažkiek Kristumi laiko, galbūt ir visiškai netikintis Kristumi, jisai per jūsų kanalą ir šitą viziją ir tikslą, kurį jūs turite parodyti įvairių denominacijų ir bendruomenių, sakykime, ir laidas, ir galbūt tarnavimus, žmogus gali pasirinkti, kur jo, sakykime, širdis atliepia. Ar šita bendruomenė jam labiau priimtina, ar kita bendruomenė. Aš matau apskritai labai didelę pagalbą žmogui pasirinkti. Nes jisai jau turės tokį pirminį vaizdą, šitą bendruomenė maždaug taip vyksta ir tai man atliepia ir tai yra gražu, nes mes visi einame per transformacijos etapą. Kažkokiu metu mes buvome vienaip, sakykime, suprantantis tikėjimą arba patį Kristų ar ne, ir jo mokymą arba pagrindinę žinią, evangelijos žinią, išgelbėjimo žinią. Eina laikas, mes kitaip suprantame ir tas judėjimas natūraliai atsiranda tarp bendruomenių. Tik tai blogybė tame, kad bendruomenės va šito judėjimo, kaip čia pasakyti dabar švelniai, vengia arba nenorėtų, nes visi nori išsaugoti savo bendruomenės narius. Bet tas judėjimas, jeigu bendruomenė negeba manęs auginti arba nesuteikia to maisto, kuris man jau dabar reikalingas mano pažinime arba mano santykyje su Kūrėju, ir natūraliai kartais žmonės ieško, o kas toliau, o kas man gali duoti to. Ir labai gera, sakysime, turint tokią informaciją, ne, tai žmonės būna pasipiktinę bendruomenėmis, įskaudina, ne, ir neturint jokių alternatyvų, ne, netgi nusisuka nuo krikščionybės, išeina į kokį budizmą ar į dar kažkokius tenai New Age mokymus, žinai, tai turint informaciją, gebant ją, kaip sakyti, priimti, ne, gebant keistis arba bent jau paieškos spektras pasikeičia, ne, kad tu išlaikai. Taip, aš sutinku, kad bus ir perėjimų iš bendruomenės į bendruomenę. Ir tai irgi nieko blogo. Tai tavo... Čia tik mums taip atrodo. Bendruomenių lyderiai sakytų, ką tu čia kalbi, žinai. Šitoje vietoje nesutinku, nes tikrai tikiu, kad bendruomenių lyderiai irgi yra pakankamai progresyvūs, suprasdami, kad žmogus auga ir žmogus bręsta, ir žmogus keičiasi, žmogus tobulėja. Ir jeigu, sakysime, jisai tampa rakštimi bendruomenėje, tai bendruomeniai negerai. O jeigu jisai vietoj to, kad čia bandytų įrodyti savo tiesą, ne, duodasi, jisai gadina, greuna, ta prasme, tą bendruomenę, ne, tai geriau jisai tegu pereina kažkur kitur, kur jau jo tas supratimas yra priimtinas, ne. Tegul kitur greuna.
Jis negriaus. Ne, jis ne, va čia ir yra momentas, jis negriaus kitur. Be abejo. Jisai gaus papildomai to maisto, galimybės reikštis, ne? Ir toje vietoje, taip, be abejo, yra tie žmonės, kurie su savo charakteriu nesusitvarko, tada jau kiti klausimai. Rolandai, iš tikrųjų, pirmai daliai jau einant į pabaigą. Tu jau nusprendei. Aš nusprendžiau, nes labai įdomiai Jonas kalbėjo tą pirmą dalį. Ir man tas mastelis irgi išsiplėtė. Iš tikrųjų, mylimieji, pasirinkimų yra labai daug. Yra pasirinkima, ką žiūrėti, kur eiti, nes tinklelis vadinamam pasaulyje yra labai platus. Taip ir krikščionys, jie žiūri užjūrio, artimai kaimyną, žiūri, kas Lietuvoje aš irgi prisijungiu prie Jono, kad trūksta to tinklelio, tų gerų laidų arba tų drąsių laidų. Mes kviečiam žiūrėti savo laidas, norim, kad mūsų ratas irgi plėstųsi ir jau trumpai tą tradicinį klausimą užduodam kiekvienam iš mūsų svečiui. Jonai, kaip supranti tą posakį, kada Jėzus vieniem ir kitiem jisai vienokiu būdu pasakydavo, kasgi yra Dievo karalystė. Arba dangaus karalystė. Pasirink, dangaus arba Dievo karalystė. Labiau buvo koncentruotas klausimas į personaliją, tai tau mūsų laidos klausimas, kaip tu supranti tą Jėzus pasakymą? Nu, Dievo karalystė, tai aš suprantu tai, kur Dievas yra karalius, pirmiausia. Tai reiškia, kad tai yra jo tvarka, jo supratimas ir jo autoritetas yra virš visko. Ir kada aš ateinu į Dievo karalystę, aš per savo patirtį asmeninę, vadinkim, tai pasakysiu, ne? Aš ten radau gyvybę, kuri pasireiškia išgydymais, ne? Kur aš mačiau, kaip žmonės gyja, atsistato, kaip išeina iš mirtinų ligų, ne? Kaip iš griaunančio nusikalstamo pasaulio, nes aš pats kalėjimuose dar tarnauju, tai aš mačiau, kaip žmonės tampa verslininkai, sąžiningai, sukūrė šeimą, gyvena ir į priekį, kaip sakyti, duoda bendruomeniai. Lygiai taip pat turiu tą supratimą, kad iš depresijos žmogus grįžta į džiaugsmą. Ir va tasai džiaugsmas, ne, viena iš mano kertinių žinių, kada aš einu, mano visą laiką yra džiaugsmas viešpatie yra mūsų jėga, ne, jo artume džiaugsmo pilnatvė. Tai mano ir va aš tą labai stipriai išgyvenu, ypač sunkiose aplinkybėse, kada eina tave slegiančios, spaudžiančios aplinkybės, iš manęs eina džiaugsmas. Ir Dievo karalystė, aš priimu, kad jinai yra dvasioje besireiškianti kūne per žmonės. Ir kada žmogus atgimsta, jisai transliuoja Dievo karalystę, jisai ambasadoriumi tampa. Ir kaip Jėzus sakė, atgailaukite, tai reiškia pakeiskit mąstymą. Dievo karalystė ranka paliečiama. Va, tu palietei mano ranką. Tu palietei Dievo karalystę. Tokį man paliesti. Ir aš turiu kažką paturėti. Tai va, tai šitoje vietoje kiekvienas atgimęs žmogus neša Dievo karalystę. Jisai yra tas retransliatorius. Taip, mūsų neatnaujintas mąstymas būna užstoja kitus dalykus, ne? Bet tai yra laikina. Tai yra labai, labai laikina. Vieniem 5 minutės, kitiem 10 metų, bet tai vis tiek labai laikina amžinybės perspektyvoje. Man tai labai patiko. Surašiau, dvasia pasireiškinti kūne, per kūną ir per žmonės, ne? Pasireiškinti kūne per žmonės. Dvasia pasireiškinti kūne per žmonės. Čia reikia dar pakontempliuoti, brangieji. Iš tikrųjų, mūsų laikas tai eina į pabaigą ir jau Arvydas jau anonsavo, kad tai yra tik pirma dalis, nors aš to nežinojau, Jonas mano irgi nežinojo, dabar jau sužinojom. Taigi Jonui teks to dar pasilikti trumpam ir mes tikrai norėsime pratęsti šitą pokalbį su tavimi ir galbūt netgi paliesti tavo tarnystę, kaip nebūtų keista, ko mes nežinojome kalėjimuose. Šitam klausime tu išsidavė antrą laidos dalį. Tai gal net ir trečias organizuosim, jau pašiurpinsim Joną. Taigi, Rolandai, atsisveikinama, ne? Žodį. Taigi, brangiai, iš tiesų, aš tai linkiu tikrai būti drąsiems ir užduoti ir toliau klausimus ne tik savo, bet ir Dievui ir tikrai būti drąsiems išgirsti ne tokį atsakymą, kokį mes galbūt tikimės arba kokio mokino mus išgirsti, bet tą tikrąjį atsakymą,
kurį jis asmeniškai kiekvienam mums atsako. Ar mes girdime šitą atsakymą ar ne, tai čia yra mūsų dalis. Taigi aš linkiu drąsos ir gražaus savaitgalio. O aš linkiu visiems, kaip Jonas pasakė, būkite retransliatoriais. Skleiskite šitą džiaugsmo bangą. Sudie iki pasimatymo mūsų laidose. Ačiū visiems. Iki, mylimieji.